pasimatymai. Sveiki gyvi, su jumis Žinių radio eteryje laida Pasimatymai, prie mikrofono esu aš Beata Tiškevič ir šiandien svečiuose yra dainų atlikėja Ieva Zasimauskaitė. Labas, Ieva. Labas, Beata. Kaip tu jautiesi? Labai gerai dabar jaučiuosi, turbūt jaudinasi, bet prie tavęs labai kažkaip gera. Jėga, man labai džiugu, kad tu atėjai ir labai džiugiuosi, kad man atėjo tokia mintis tave pakviesti, nes dažniausiai kviečiu žmonės, kuriuos bent kažkiek pažįstu, tavęs nepažįstu visai. Man atrodo, gyvenime nesame susidūrusios. Ne, niekada. Tai nežinau, ko iš tavęs tikėtis. O aš labai mėgstu kontroliuoti. Bet šiandien kaip tik ruošdamasi laidai, aš galvoju, kaip tik aš nekontroliuosiu, o pažinsiu tave. Tai papasakok man, kas tau šiuo metu, pastaruoju metu yra aktualu? Kokie yra atradimai arba kokius dalykus tu nori įveikti? Tai man visą gyvenimą buvo aktualu santykiai, bet tu turbūt norėtum girdėti jau apie Euroviziją kažką. Tais. Ne, dabar dar ne. Tai gerai tada. Tai jo, man visą gyvenimą yra aktualiausia santykiai su žmonėm, nes aš toks žmogus, kad man labai patinka bendrauti ir aš visą laiką analizuodavau, kodėl mes pyksam, kodėl mes liūdim, kodėl mes esam laimingi, kodėl mums nesiseka ir iš manęs daug kas juokdavosi, kodėl tau tai įdomu, sako, tu bendrauk ir atsipalaiduok. Bet man buvo labai įdomu vidinė žmogaus būsena ir vidiniai išgyvenimai, tai šiuo metu aš labai analizuoju save, nes turiu tokią problemą, aš labai dažnai netinkamai ilgiuosi savo vyru. Ir dabar labai labai noriu išmokti, kaip jį pamilti, iš tikrųjų jį mylėti. O dieve, tu pasakai tiksliai, apie ką aš galvoju pastaruoju metu. Ir kai ruošiausi šiai laidai, šiek tiek ten apie tave skaičiau, aš žiūriu, kad jūs su Mariumi ten 5 metus draugavote, tada susitokėt, dabar 3 metai yra santukoje. Tai čia, o dieve, man nepasiekimi toli. Ir aš galvoju, ai, tai Jėvai čia santykiuose, viskas yra paprasta. Tai kas yra būtent sunku? Nes man santykiuose sunkiausia žmogų priimti tokį, koks jis yra dabar. Aš labai noriu jį tobulinti. Tai man yra lygiai tas pats ir man atrodo, kad kiekvienam žmogui dėl to nesiseka santykiuose, nes aš lygiai tokia pati esu, nes man daug kas sako, jūs Mariumi esate dideli pora, jūs tiek daug gyvenime iššūkių, išdavysčių ir įvairiausių dalykų kartu išbuvote ir jūs niekada sako nebesipykstat, jūs čia pradėjo taip domėtis įvairiais dalykais ir pas jūs yra viskas tobula, bet tikrai taip nėra, nes kai tu pradedi analizuoti save ir kai tu pradedi analizuoti santykius, iškyla dar daugiau sunkumų, nes tu pamatai savo vidų toks, koks tu esi ir dabar aš ypatingai matau, kad dėl visų mūsų pykčių priežasčių dažniausiai esu kalta aš, nes aš noriu kontroliuoti. Aš noriu jį matyti tokį, kokią aš esu. Taip, kaip aš matau pasaulį, aš atrodo, kad ir jisai turi taip matyti, ir visi žmonės turi matyti taip, kaip aš matau. Ir dabar aš bandau pažinti jį ir aš bandau priimti jį toks, koks jisai yra. Ir tai yra visiškai. Wow, jis yra kažkas tai ypatingo. Geras. Aš anksčiau, pavyzdžiui, galvodavau, kad visi žmonės yra tokie kaip aš. Vėliau supratau, kad gal ne visi. Bet pagalvojau, bet aš draugausiu su tokiais kaip aš. Dabar esu tom etape, kai supratau, kad net tie, su kuriais aš draugauju, yra visai ne tokie kaip aš. Ir visai kitaip mato gyvenimą. Tai tu šiek tiek užsiminėj apie, kad buvo santykiuose ir sunkumų, kažkokių kliūčių, krizių ir taip toliau. Tai yra natūralu. Kaip jūs iš jų išvažiuodavot? Iš tikrųjų, tai visą laiką išvažiuodavo Marius, nes jisai buvo be galo kantrus ir be galo supratingas. Man buvo 16 ar 17, 16 antro metų, kai mes pradėjom draugauti. Tai aš buvau, mano buvo pirma draugystė, aš absoliučiai nieko nežinau apie santykius ir aš nežinau, kiek jam kantrybės iš užteko ir tolerancijos, ta prasme, priimti mane tokią, kokią aš esu. Ir iš tikrųjų, tai visą laiką jisai buvo tas, kuris tiesiog išlaukė momentą, kai aš grįšiu į vėžius turbūt ir jisai tiesiog mokėjo taikytis ir mane jisai to ir išmokė, kad reikia pristaikyti kiekvienoje situacijoje, reikia priimti kitą žmogų su visais, ta prasme, trūkumai, su visom nelaimėm, nes aš savo gyvenime, nors ir aš esu labai jauna, bet aš esu išgyvenus be galo daug skaudžių dalykų ir bet jisai visą laiką buvo šalia, jis niekada dėl manęs nepasidavė. Oho, kaip gražu. Aš įsivaizduoju, kad šios temos yra aktualios tiesiog daugumai žmonių, nes pavyzdžiui, aš anksčiau, kai buvau viena, aš jaučiausi
Man buvo lengva. Mm. Man reikėjo tiesiog susidurti su savo baimėmis, įveikti jas, nežinau, kažkokių nerimų, bet ir tiek. Labai lengva, kai esi vienas, jaustis tobulu, nes nieks tau nerodo tavo veidrodžio. O tie, kur rodo, tu gali jų išvengti. Bet kai esi santykiuose, tu kasdien tą veidrodį turi ir tas tavo antra pusė tau dažnai ir primena, pasako kažką. Tai yra sunku, bet man atrodo, kad tai labai tobulina asmenybę. Tai ar tau padeda kažkokia literatūra, galbūt dvasinės praktikos? Taip, tai mes prieš ketverius metus prasidėt su Marim pradėjom domėtis vedinę filosofiją ir vedę ir taip toliau. Ir taip, iš tikrųjų, jeigu ne šitą filosofiją, aš nežinau, ar mes su Marim dar iki šiandien būtume kartu ir viskas būtų taip gražu, nes būtent toj filosofijoje aš supratau, ką reiškia santykiai, kad santykiai nėra tik tobula, dėl to, kad mes pripratę, jeigu mums kažkas nesiseka, mes išsiskiriam, ieškam kitą žmogus. Ne tas žmogus. Jo, visą laiką sakom, kad, ei, tik čia ne toks, kaip aš, tas žmogus. Aš susirasiu tokį, koks, kaip tu sakai, kad aš susirasiu tokį, kokia aš esu. Tai va, ir man visą laiką taip atrodė, ir aš labai dažnai lakstydavau nuo Mariaus ir sakydavau, ai, tu čia manęs nesupranti, manęs supras kitas. Bet tu supranti, kad tas kitas žmogus, kai jau susiduri su trūkumu matymu, viskas, tas kitas žmogus lygiai taip pat tau nusibosta, lygiai taip pat tu nori nuo jo pabėgti, ir man vedinė filosofija atvėrė akis truputėlį, kad aš turiu priimti žmogų su visais netobulumais, kad ir kaip būtų sunku, bet aš turiu ugdytis pagarbą. Tai iš tikrųjų tik vedinė filosofija man ir padėjo visose aspektuose gyvenime, nes aš visų žmonių nemokiau priimti. Mhm. Aš visą laiką buvau iš tų žmonių, kur, ai, nu, tai jeigu tau netinka, tai tu nebendrauk su manim. Kas yra? Dabar esmė, aš visą laiką buvau tokia. Bet aš pada suvokiau, kad tai yra nesąmonė, absoliuti nesąmonė, kad aš turiu išmokti pasikeisti. O geras, man taip kažkaip labai netikėta iš tavęs girdėti tokius dalykus, nes tu man visą laiką atrodė labai šviesi. Atrodė, kad šita nuostabi mergina su akiniais, tokiais gražiais dantimis, nuostabiu balsu, plačia šypsena, jau ji tai tikrai visus priima. Ir tu sakai, bet tavo energija yra labai, labai graži. Aš žiūrėjau Eurovizijos, kaip tik atrankos įrašą ir Dovilė Filmanavičiūtė pasakė apie tavo tą energiją. Ir tu tikrai turi tą tokią kažkokią labai įdomią, nuostabią energiją. Ir aš apie ją galvojau, ar visada jį su tavim buvo. O galbūt jį yra rezultatas to tavo darbo su savim. Ja, iš tikrųjų, tai man atrodo, kad yra rezultatas gal meditacijos ir tikėjimo. Ir bendravimo su kitokia aplinka, negu bendrau prieš tai, nes iš tikrųjų, tai va šitus ketverius metus, kai aš koncertuoju ir įmonės renginiuose, arba nežinau, visuose koncertuose, daug žmonių prieina ir sako, kad aš nežinau, ką tu turi, aš nesuprantu, ką aš tau noriu pasakyti. Bet sako, kad tu kažkas klydi, kas tiesiog man geras, sako, tave žiūrėti. Ir aš pati to negaliu pajausti, negaliu pasakyti, kas tai yra. Bet aš visą laiką sakau, kad tai yra kažkas tais iš aukščiau. Nežinau, tai yra ne mano. Tai nėra mano. Man atrodo, kad tai yra kažkas. O medituoji tu kasdien? Tai visiškai aš neįsivaizduoju savo gyvenimo be to, nes aš labai jausdavau tuštumą vidinę, nes atrodo, kad turi viską ir turi tą mylimą žmogų ir turi mylimą veiklą ir turi šeimą ir atrodo ir, nežinau, materialę, visą tą kažką gerovę, bet tas vidinis kažkoks balsas, kuris laiką sako, kad aš noriu kažko dar, man liūdna, nors ir nesupranti, kodėl tau liūdna, nes viskas aplink kažkaip yra gerai. Bet vat, visas tas visą tuštumą ir užpildė tą meditaciją, be kurios iš tikrųjų aš neįsivaizduoju nei vienos savo dienos. Nemokėčiau. Ir kaip tu tiesiog, tai pasakyk, kelintą valandą, kokios trukmės ir kaip tu sėdi? Tai aš iš tikrųjų pradžioje pradėjau nuo meditacijos, kai vis tiesiog labai paprasta ir žmonės sakydavo, ai, ką čia, argi tai gali padėti, bet iš tikrųjų man padėdavo, tai aš atsikeldavau anksti ryte ir sakydavau, kad aš visiems linkiu laimės ir sako, kad ne tai, kad aš visiems linkiu laimės, tie žmonės, kurie man patinka, bet aš iš tikrųjų visiems linkiu laimės, nes aš tikrai irgi turiu žmonių, kurie mane erzina ir kurie mane patinka, nes tiesiog būna žmonių, kurie tau nieko niekada nėra padarę, bet nu, vat kažkas, tai žmonėm, vat tu negali niekaip paaiškinti, bet tai tiesiog prasilenkė. Tai aš va taip va pradėjau, kad aš visiems linkėdavau laimės, o po to aš tiesiog pradėdavau, tiesiog kalbėdavau su Dievu ir tiesiog savais kažkaip žodžiais, arba mantra meditacija tokia vat
turėdavau tokius maldos karaliukus ir va tą mantrą meditaciją aš kalbėdavau maldeles. Tai aš nežinau, aš šiaip tai, jeigu nebūna koncertų kelios labai anksti, tai 4 ryto. Ir, bet dabar va, kai būna koncertai, aš tau irgi sakiau, kad šiandien aš niekaip negaliu atsikelti, aš net pavėlavau truputėlį savo klipo filmavimą, tai bet mano vėliausias kelimas jis būna 8 ryte. Tai va, bet, nu, ta prasme, tas atsikelimo momentas yra toksai, kada tu nueini miegoti ir labai toksai, žinai. Tai va, tokiam, va, tokiam priemonėm. Supratau. Gerai, tai mes padarysime pertrauką, o klausytojams primenu, kad čia žinių radio laida Pasimatymai ir šiandien svečiuose čia yra dainų atlikėja Ieva Zasimauskaitė. Grįžkite pas mus. Pasimatymai. Su jumis žinių radio laida Pasimatymai. Šiandien svečiuose yra dainų atlikėja Ieva Zasimauskaitė ir mes kalbam apie labai svarbius dalykus. Tai mes ir tęsime pokalbį apie labai svarbius dalykus. Pabrėžiu, jeigu jums tai atrodo nesvarbus, aš sakau, kad tai yra labai svarbus dalykai. Tai iš tikrųjų, anksčiau aš buvau labai skeptiška ten, man atrodė nesąmonė, dievo nėra. Ten pozityvas, nesąmonė, šypsosi tik durniai. Tikrai taip galvodavau. Ir dabar, aišku, kitaip galvoju. Ir gal dabar kažkas taip apie mane galvoja. Bet viskas tvarkoja, kiekvienam savas laikas. Ir aš kaip tik važiuosiu sausio pabaigoje į tokią stovyklą, kur tylėsim 10 dienų. Wow, ar tu esi buvus? Ne, aš nesu buvus, bet aš galvojau, kad tai turi būti tokie stiprų žmonės, kurie sugalvoja, važiuoti rimtai, žinok, aš tikrai esu pagalvojęs, ar su kažko šnekėjau, kad man atrodo, tyla yra pats sunkiausias dalykas, nes įsivaizduok, tu esi tik vienas su savim ir savo vidum, nes mums atrodo, kad mes labai puikiai pažįstame, žinom savo vardą, kas yra mūsų šeima, žodžiu, kokios mano charakterio savybės, bet iš tikrųjų tas mūsų vidinis pasaulis yra toks platus ir toks Tai aš taip apie save negalvoju, kad aš labai stipriai, aš tiesiog galvoju, jeigu ką, pabėgsiu. Tai svarbiausia bent jau pabandyti. Bet tu tikriausiai esi bandžius kažkių dvasinių praktikų. Taip. Tai kokių, pavyzdžiui? Tai mano dvasinė praktika, dar iki šiandien yra mantra meditacija, tai yra šventų vardų kartojimas. Ir aš kiekvieną dieną šitą mantra meditaciją atlieku 2 valandas. Ir man tai iš tikrųjų labai padėjo kovoti su savim ir su savo to visų vidum, nes sako, kad kai tu tvarkai kambarius ir jeigu atstumtum sofą, tai ten irgi yra begalė dulkių. Tai lygiai taip pat ir čia yra, nes man daug kas sako, kad tik tu užsiminėjai dvasinis dalykas, tu čia tiki dievą, tik tu turėtum būti šventa, niekada nepykti, niekada nesinervuoti ir visus mylėti, bet auč. Bet juk taip nėra. Tu kaip pradedi dirbti su savim, čia ir pasimato visos blogybės, ta prasme. Ir daugam tai galbūt atrodo savo naudiška, kodėl tu, nežinau, kodėl tu dirbi tik su savim ir su savo vidum, bet jeigu aš niekada nepažinsiu savęs, kaip aš galėsiu pažinti kitą? Tai yra, man atrodo, neįmanoma, nes mes daugelis pripratę kalbėti apie kitus, apie žinomus veidus ir taip toliau aptarinėti kitus, bet jeigu aš paklausiu, pavyzdžiui, klausimo, nežinau, kaip tu supranti pykti, kodėl tu pyksti, iš kur tai skyla? Nežinau. Ir jau per sunku, jau norisi bėgti. Arba kodėl mes pavydim, pavyzdžiui, iš kur tas pavydas kyla? Tokia nesamoninga, taigi būsena yra pavydėti, pykti, liūdėti, iš kur visa tai yra pas tave patį. Aha. Nes man atrodo, kol aš nežinosiu, kodėl pas mane kyla, aš niekada negalėsiu tikrai padėti kitam žmogui. O kaip tu su tomis emocijomis tvarkaisi? Koks yra, galbūt yra kažkokia schema, kokius klausimus savo užduoti? Pavyzdžiui, tu prieš pertrauką paminėjai, kad yra žmonių, kurie tave erzina. Erzina ir viskas. Tai vieni nukreipia, nežinau, parašo Facebook'e blogą komentarą tam žmogui, arba kitiems apkalba tą žmogų, nukreipia grinai tą žmogų. Kiti užduoda savo klausimus. Tai kaip tu tvarkaisi su tuo? Aš bandau suvokti, kad jeigu pas mane nebūtų tų savybių, aš tų savybių net nematyčiau niekada. Ir jeigu aš neturėčiau vidui to susierzinimą ar pykčio, niekada niekas iš manęs to neiššauktų. Aš tiesiog suvokiu, kad tai yra pas mane ir tai yra mano gyvenimo pamokas. Tie žmonės man tiesiog parodo, su ko man reikia dar dirbti labai daug. Aha, labai įdomu. Tai. Man tai buvo, kad aš matydavau žmonėse skausmą labai ir mane tai erzindavo ir aš galvojau, fu, jinai turi tiek daug skausmo, aš su jie nebendrausiu. Bet vėliau aš supratau, kad čia bėtėliai buvo ženklas, kad pati yra nemažai prikaupusi pilną maišelį ir reikia kažkaip su tuo tvarkytis. Tai man irgi buvo geras atradimas. O viename straipsnėje skaičiau, kad tau
padėjo visi šie dalykai kažkaip su depresija, nenoriu sakyti žodžio kovoti, nes kovoti yra priešintis, taip, kažkaip priimti depresiją ir atsisveikinti su ja. Iš tikrųjų, tai vyko magiškas dalykas, aš nieko specialiai nedariau. Kai mano gyvenimą atėjo mantra meditacija ir visi šitie žmonės, kurie man padėjo ir vedinė filosofija, tas sudėsys tiesiog diena po dienos išėjo, aš nežinau. Lygiai tas pats įvyko su, nežinau, alkoholio vartojimu, arba ten, aš nežinau, rūkiau cigaretės, tapau vegetarį. Ir visi šie dalykai tiesiog atėjo mano gyvenimą. Man nieko nereikėjo atsisakyti per prievartą. Aš tiesiog pradėjau labai labai gerai jaustis ir kažkaip tais kažkokios energijos pradėjo veikti mano gyvenimą ir tai tiesiog dingo. Tau nereikėjo tokių valios pastangų, ten mesti kažką? Ne, nereikėjo. Man buvo pradžioje taip su rūkimu, kai aš dar neturėjau meditacijos dalykų, tai man su rūkimu buvo labai sudėtinga. Aš galvau, numirsiu, ta prasme, agu, kaip mama, mesti rūkyti, tai yra neįmanomas dalykas. Man atrodo, kad tai yra neįmanoma, bet vat, kai atsirado meditacija, man atrodo, kad meditacija ką padaro, jinai nuramina protą. Ir viskas, nes cigaretės, kodėl tu jos rūkai, dėl to, kad tu nori nurimti kažkaip tais. O meditacija tu tiesiog duoda kažkokį aukštesnį skonį ir tu nebenori tų visų dalykų, kurie tave tiesiog nu, kažkaip naikina. Ir va, ir tiesiog, tai irgi dingo. Tas noras dingo pats. Suprantu. Ir taigi, tu dabar penktą kartą dalyvauji Eurovizijos atrankoje. Kodėl? Kodėl tau tai svarbu? Iš tikrųjų, tai Eurovizija yra tas konkursas, kuriame tu gali gal parodyti savo dainą ir savo žinutę. Aš ne dėl Eurovizijos ten dalyvauju, dėl to, kad Eurovizija, nežinau. Bet šiais metais aš net neplanavau dalyvauti, bet Vytautas paskambino ir sako, aš turiu dainą, kuri gali laimėti. Ir aš taip skeptiškai nuvažiavau, ne dėl Vytauto skeptiškai, bet dėl to, kad aš tikrai šiais metais gal padarysiu pertrauką ir tiesiog nedalyvausiu. Bet aš nuvažiavau, aš išgirdau tą dainą ir išgirdau jo žinutę ir galvoju, kaip aš galiu jo su ja nepasirodyti. Nes man atrodo, kad mums visiems labai trūksta, nežinau, gal tam pačiam eterį tos meilės kažkokios ir to pozityvo. Ir man atrodo, kad ta daina visą tai turi. Ir aš tiesiog negaliu nesudalyvauti. O, turi, man irgi taip atrodo. O, klausyk, o gal tu galėtum fragmentą padainuoti dabar? Na, gerai. Aš padainuosiu paskutinius gal žodžius dainos, kurie man yra patys gražiausi. Gerai. Right from our very first kiss, I knew it'll end up like this. I'm not afraid to grow old if I have your hand to hold. Geras, labai gražu, ačiū tau. Tai jinai yra, nu, apie meilę tokią, iki didžiausių rūkšnių. Iki kol sauksim, jo. Taip, ir tu skiri šią dainą savo antrai pusiai Mariui, tai ką nors, nežinau, papasakok, kai tu ją dainuoji, ką tu įdedi ją? Tai visų pirma, kas man patinka iš to dainuoju, kad man absoliučiai nereikia vaidinti nieko, nes aš senui nemoku vaidinti, nes atsimenu, kad aš buvau pas, ten lankiau ir aktorinį ir mane truputėlį mokė vaidinti, bet aš buvau, kad aš senui nemoku vaidinti, aš tikrai prisiekiu, aš nemoku suvaidinti emocijos, aš turiu tikrai galvoti apie tam tikrą situaciją, kuri realiai yra mano širdy. Ir šitoje dainoje man niekada vienos sekundės nereikia vaidinti, nes aš iš tikrųjų visą laiką galvoju apie tą asmenį, Marių, ir apie to žmonės, kurie mane įkvėpė. Ir iš tikrųjų šiai dainai mane labai įkvėpė prezidentas Valdas Adamkus ir Alma Adamkienė, kas būtų labai turbūt keista, kai man irgi jaunam žmogui kalbėti apie tai, bet viename koncerte Žalgirio arenoje jie sėdėjo pirmoje eilėje ir jie buvo su kabine rankomis. Ir aš realiai labai seniai mačiau šitą vaizdą, kai vyresni žmonės, jie vis dar jaučia tą meilę, ta prasme, ir tą visą pagarbą, ir aš galvoju, wow, ar dar taip iš tikrųjų būna realybė, ne notebook'e, ne kažkokiuose tais filmuose, ir va šita daina man įkvėpė tam, kad parodyt, kad iš tikrųjų tą meilę gali būti amžina, ir kad nereikia mesti to savo artimo žmogaus dėl to, kad tau kažkas jame nepatinka. Tai va, tai man va ta žinutė kažkaip tais ir noris iš toj dainoj. Saitis tą žinutę. Labai gražu. Gerai, padarysim pertrauką, nes žinių radijo eteryje atėjo metas žinioms, o klausytojams visiems primenu, kad čia yra laida pasimatymai. Šiandien aš kalbinu dainų atlikėją Ievą Zasimauskaitę. Grįžkite pas mus. Pasimatymai. Taigi su jumis žinių radijo laida pasimatymai, prie mikrofono esu aš Beata Tiškevič, šiandien aš kalbinu dainų atlikėją Ievą Zasimauskaitę, tai šiek tiek padainavai savo Eurovizijos dainą, tai aš linkiu tau didžiausios sėkmės, labai tikiu tavimi, aš labai matau tavo energiją,
Man gal ne taip svarbu, kad tu laimėtum. Man visiškai tai nesvarbu. Labai atsiprašau. Bet man tiesiog smagu tave matyti. Labai tavo gražus balsas. Ir man atrodo, kad tai yra svarbiausia. Nes ten, žinai, į tą Portugaliją toli važiuot, daug streso, gal ten šalta bus, ką tu žinai. Geriau čia pabūt. Tai man labai su tavim įdomu kalbėti būtent apie tą vidų, nes ne su visais žmonėmis aš moku apie tai kalbėti ar pradėti pokalbio su tavim viens, du ir jau mes požemiuose. Tai aš kažkada buvau 2 savaites, taip išvažiavus ir vieną leidau laiką Preiloj. Ir eidavau iš Preilos į Nidą pėsčiomis, ten 9 kilometrai, tai supratau, kad man 9 kilometrai pats tas, jie man pasiekė kažkaip galvą ir ją pravalo, nes 4 dar ne, o 9 pats tas. Ir vieną kartą aš ėjau ir aš galvoju, kaip aš vidu jaučiuosi, kas tai yra per jausmas. Ir aš jaučiu, kad aš esu, lyg būčiau apsinuodijus vidui. Ir aš galvoju, o ko aš apsinuodiju? Ir aš suprantu, kad informacija tiesiog belenko. Nuomonės, numanytės, šnapždėsiai, žinios, ten naujienos, visi tie. Ir aš supratau, kaip man nereikia tų dalykų ir man buvo bloga. Nes kai tu apsinuodiji maistu, tai tu visai žinai, kaip išvalyti organizmą. Kaip valyti save nuo šitų dalykų? Ar tu kada nors esi patyrus tokį jausmą? Oi, taip, tai aš visą laiką šitą patirdau. Net ir dabar būna, kad aš neišvengiu paskaityti komentarų. Netyčia, ta prasme, tai būna, kad oi. Netyčia. Nu, gal naisiu paskaityti. www.portalas.lt Ir taip skauda, žinok, po to man irgi būna, kad nu, man tikrai labai skauda, nes iš tikrųjų šoriškai galėtų nekreipdėmėsiu. Vis tiek tai yra, ta prasme, tai yra daug netiesos. Nes aš kartais komentaruose pasitau tokių dalykų, kur aš negaliu suvok, iš kur žmogus tai galėjo sugalvoti, nes tai nėra nei kropelytės, ta prasme, tiesos. Bet aš bandau nesitapatinti su tuo, nes tai yra ne apie mane, ta prasme. Tai yra apie mano, nežinau, jeigu tai yra kaip apie mane kaip atlikėja, tai yra tiesiog apie tą personažą, kuris yra scenoje. Nors aš ten nevaidinu, bet aš stengiuosi suvok, kad tai yra ne apie mane. Ir tai yra tiesiog, žinau, man padeda pagalvoti, kad kodėl tai žmogus daro. Gal tam žmogui yra labai liūna, gal jis tai, ta prasme, neturi gyvenime tikrai ką veikti, ta prasme, ir gal tikrai jaučiasi vienišas ir kažkaip šis dalykas užpildo save. Tai aš kažkaip bandau tai teisinti, o iš tikrųjų, tai aš nelabai domiuosi žiniomis, nelabai domiuosi naujienomis, vien dėl šitos priežasties. Aš nenoriu iškrauti savęs, nes kiek kartų aš esu nuėjus į portalus kažkokius, va taip kažkaip pasiskaitinėti, aš visą laiką jaučiuosi labai pavargus. Iš tikrųjų labai pavargus. Arba Facebook'e kažkaip paskrolinti ten vakare prieš miegą. Taip yra kažkaip. Tu tiesiog, natūraliai, nori pasižiūrėti, ką veikia žmonės, arba tiesiog nori kažkaip atsipalaiduoti ir aš kiekvieną kartą gailiuosi. Tai geriau aš paskaitau kažką knygą, nežinau, ten šventraštį kažkokį, arba apskritai knygą apie, nežinau, psichologiją kažkokio žmonių. Ir man tai padeda išsivalyti. Man padeda išsivalyti paskaitimas. Kaip gali nuo to išsivalyti, va? O tada dar yra tas pramogų pasaulis, nes tu esi dainų atlikėja, kaip ir tavo atliekama muzika yra pop, tai aš nežinau, ar taip mes visi esame įsitikinę, ar rimtai to reikia, bet man taip sakydavo, kad vis tiek tu turi kažkiek būti viešumoje, tu turi palaikyti kažkokį tą savo žinomumą. Tu nelabai dažnai vaikštai į renginius. Aš ten nevaikštau, tavęs nematau, gal dėl to. Gal tu ten būni, bet tiesiog dėl to, kad aš ten nedainu. Arba ir tu ten neini, ir interviu tu nelabai dažnai dalini. Gal tavęs ir neprašo, bet tu man pasakyk, kaip yra iš tikrųjų. Taip, aš nelabai vaikštau į renginius iš tikrųjų, bet dabar planuoju nuėti į vieną mamos apdovanojimus. Labai pasilgau iš tikrųjų to tokio pabuvimo pažiūrėti sceną. Aš tiesiog va dėl to tokio, kad seniai labai buvau, bet iš tikrųjų tai aš nežinau, ar galiu taip garsiai pasakyti, bet aš labai pavargstu nuo vaidybos. Aš labai pavargstu nuo vaidybos. Man tai yra nesuvokiama. Aš nesuprantu, kaip žmogus gali bendrauti renginyje ir nesigilinti į pašnekovą, bet gilintis tai ir jo dabar nefotografuoja. Ir man tai atrodo nesąmonė kažkokia. Aš nesuprantu, kodėl tai žmonės daro. Ir aš labai pasaulyje tam pasigendu natūralumą, bet aš supasakiau, kad aš būsiu tokia, kokia esu. Aš nebandysiu įsispravusti rėmus, nes taip turi būti po pasaulyje, turi būti tokia ir anokia. Aš esu visiškai kitokia. Ir aš nebandysiu būti tokia kaip visi. Bet man atrodo, kad dabar daugelis žmonių iš tikrųjų bando
išvengti to ir kažkaip tai visi bando natūralesni galbūt, kažkaip, aš nežinau, aš pati, kai nevaikštau, aš pamiršau, ką tai jau kaip ten yra. Aha, ir aš negaliu to pasakyti, aš tiesiog, manęs gal jau ir nebekviečia, bet nes natūraliai kažkaip neatsimenu, bet ir man atrodo, kad man ten taip sunku, reikia galvot, ką apsirengt, tada reikia kažkokio makijažo, nes pati kreivai pasidošau radijai, tai taip. O tenais, nu taip, bet ar buvo laikas, kai tavo gyvenime, kai tu nuoširdžiai norėjai? Taip, aišku. Bandėjai. Taip. Taip, kaip vat reikia, nu taip, kaip taip. Kiti. Aišku, kad buvo. Mhm. Tai buvo, kai man 16 buvo metų, aš nuėjau į chorų karus ir tada jau buvo vis tie vakarėliai ir apsento fėjos ar tais laikais, kuri leisdavo tik VIP žmonės. Mhm. Tai aišku, kad aš norėjau, man buvo 16 metų, ten 18 metų, tai man buvo, man atrodė, nes daugelis žmonių atrodo, kad įžymų žmonės yra laimingi žmonės, įžymų žmonės yra žmonės, kuriems visada sekas, įžymų žmonės yra tie žmonės, kurie niekada neliūdina, niekada nesipyksta, jie turi begalės tikrų draugų, o visa tai yra nonsensas, tai yra tikra tikrų nesąmonė, tikra tikrų tikriausia nesąmonė. Ir aš, kai visą tai pamačiau savo akimis, aš suvokiau, kad aš nenoriu šitą gyvenimą, aš nenoriu būti tokia kaip, ta prasme, aš noriu tikrų draugų, ir aš noriu tikrai būti laiminga, ir aš nenoriu visą savo gyvenimą laukti penktadienio, kad nueiti apsento fėjas ir kažkaip tais kažkam pasirodyti tokia, kokia aš nesu. Nes aš, kai bandžiau rodytis visą laiką laiminga, nors aš viduj niekada nebuvau laiminga, ta prasme, realiai, tikrai. Tuo metu, kai aš realiai buvau labai labai liudna, aš visiems atrodžiau be galo laiminga. O taip, taip, šitą. Tai buvo kaip baisu. O kai aš dabar iš tikrųjų realiai esu laiminga, man daug žmonės paklausė, Jeva, kodėl? O tu kaip pradėti savo dvasinę praktiką, tu tokia liudna patapai, rami kažkokia. Rengtis, ir aš galvoju, bet dabar yra, vat būtent, aš dabar nemeluoju tiesiog jums. Kai man liūna, man liūdna, kai aš supykstu, aš supykstu. O tada aš tiesiog bijau labai tų emocijų ir aš meluodavau ir aš tiesiog šipsodavausi ir viskas. Ir sakydavau, kad taip man viskas gerai. Mm-hmm. Labai tave suprantu, labai, žinok, net ausis viena iškaito. O tas atvirumas, nes dabar, kai tu bendrauji, aš labai jaučiu tavo tokį atvirumą, kad tu tiesiog sakai taip, kaip yra dabar. Ar tai irgi tu prie to priejai, ar tai tau buvo natūralu visada? Tai va, tai natūralumas gal man buvo visą laiką aš buvau turbūt tokia, kokia, ką galvoju, tą sakau, bet sakau, kad anksčiau dažniau aš truputėlį meluodavau, kad aš visą laiką gerai jaučiuosi, kad aš neturiu problemų, kad viskas mano gyvenime yra fainai, okei, okay, bet taip nebuvo. O dabar aš iš tikrųjų, ką galvoju, tą sakau, dažnai man sako artimi žmonės, kad tu truputėlį pagalvok prieš sakydama, ta prasme, ne viską reik sakyti taip, kaip yra, bet ką žinau, aš neturiu dabar laiko pagalvoti ir, oi, tai gal čia netaip suskambės dabar, o tai kaip čia dabar, nu, aš neturiu dabar, aš nemoku jungti tos svirtelės, kad pala, bet tai kaip ten skambės eterį. O, bet aš galvoju, mane irgi labai dažnai įspėdavo, ir aš galvoju, kodėl mus įspėja, ir, o kodėl žmonės bijo atvirumo, ar tu esi apie tai pagalvojus, ar tikrai tai yra tai baisu, kad jeigu, pavyzdžiui, nežinau, aš ten pasakysiu, ką aš galėčiau dabar, nu, vat, mano marškiniai yra šiuo metu nelyginti ir aš labai tikiuosi, kad jūs, kai žiūrėsit įrašą, jūs to nepastebėsit. Aš nuoširdžiai to tikiuosi. Tai, nu, kažkoks irgi toks mažas, atviras dalykas, kuris įrodo, kad aš esu kažkia netobula, truputį ir nevala. Ir kas man gali atsitikti nuo to, pavyzdžiui? Man atrodo, kad mes visi labai labai bijom kritikos. Nes, pavyzdžiui, aš, kai susipyksiu su Marium, aš žinau, kad aš esu kalta, bet aš iš karto gynyba tokia pas man yra. Ne, tu čia kaltas. Ir dėl to, kad aš tiesiog bijau, aš bijau tos emocijos, kad aš esu kalta, nes gal mes taip kažkaip užaugę esam, kad mums kažkaip visą laiką apkaldina ir, nu, ta prasme, kad aš iš tikrųjų nežinau, aš irgi dažnai labai apie tai pagalvoju, kad kodėl mes nemokam šnekėtis apie save, kodėl mes nemokam atvert savo širdies. Aš nežinau. Ir kodėl mes dar kažkaip vaidinam tokius tobulus, taip, labai protingus, neklystančius, viską žinančius, jeigu visi žinom, kad tai yra neįmanoma. Taip, nes mes visi iš tikrųjų viską nežinom, būtent. Taip. Bet, nu, supranti, pavyzdžiui, man buvo tokia situacija, kad vat ir dabar šiai Eurovizinį dinį mes ruošiamės ir aš labai daug muzikinių terminų nežinau, ta prasme, aš nežinau, yra ten būgnų, turbūt 15 rušių, gal ten timpanai, būgnai, ten kažkokie tas hetas, dar ten kažkokie, nu, aš tikrai nežinau. Bet, nu, pavyzdžiui, ir aš esu susidūrus situaciją, kai man vienas iš dainos prodiuserių pasakė, tu, kai labai arogantiškai,
tu kai sužinosi, tu tada ateik ir aiškink. Ir po to kartą aš suvokiau, kodėl aš bijau pasakyti, kad aš nežinau, nes aš bijau tokios reakcijos, kad aš pasirodysiu durne kažkokia, tai kad aš kažkokia nenormali pasirodysiu. Ir šį kartą, kai man reikėjo Vytui pasakyti, kad apie tos būgnus, tėvė galvoja, tai jeigu jis nebenorės su manim dirbti, ta prasme, ir jeigu jis tikrai galvos, kad aš durne ir sakys, kad aš su durnem nedirbu. Ir žinai, ir aš gavau dievę, kai man pasakyti, nu tai aš taip ir pasakiau, sakau, man atrodo, čia tu bum bum turėtų būti daugiau. Ir jisai taip mielai nusijokė, žinai, ir aš sakau, Vytai, aš tikrai nežinau to pavadinimo, gal tu sakau, man gali pasakyti. Sako, ne, bum bum ir yra. Ir jisai tiesiog leido man pasijausti netobulai. Ir aš galvoju, jeigu mes visi mokėtume ir leistume vieni kitiems pasijausti netobulais viskas, dingtų viskas, visos baimės. Ir mes tiesiog galėtume bendrauti. Ir ta vienybė atsirastų, ir viskas tai būtų wow. Gerai, mes dabar padarysim pertrauką, vėliau pratęsim. Šiandien aš kalbinu dainų atlikėją Ievą Zasimauskaitę, čia yra laida Pasimatymai. Grįžkite pas mus. Pasimatymai. Su jumis žinių radio laida Pasimatymai. Prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič. Jeigu jūs pražiopsojo dalį šios įdomios laidos, jūs galite visą laiką ją pasiklausyti ir pasižiūrėti žinių radio puslapyje. O šiandien aš kalbinu dainų atlikėją Ievą Zasimauskaitę ir mes turim tokį paprastą, labai atvirą, nuoširdų ir smagų pokalbį. Man bent jau labai gera jame būt. Ir aš visą laiką tikiu, kad mes labiausiai reaguojam ne į žodžius, ne į vaizdą, o į energiją, kuri persidoda. Tai aš labai tikiuosi, kad klausytojams mūsų šitą gerą energiją persidos. Arba galvos, fu, durnės nesąmonė šneka. Taip irgi gali būt. Ir tai irgi yra žavu. Bet aš, kai tave stebiu, aš matau, kiek tau yra metų šiaip? 24. Aha, 24 metai. Kaip ir nebesi vaikas jau senokai. Bet aš tavyje matau vaiką. Ir aš tada, čia įspėjimas, šiuo klausimu į tave galiu projektuoti tai, kas yra manyje, ir tai nebūtinai su tavimi susiję, tai tu taip ir pasakyk. Bet, gerai. Matau tavyje ir to save, nes aš visą laiką būdavau, nu man yra 28 metai, aš niekad nemokėjau nei flirtuoti, nei koketuoti. Jeigu reikėdavo kokiam castinge vaidinti ten fatališką moterį, tai būdavo kažkoks apgailėtiniausias vaizdas pasaulyje. Tiesiog jeigu, aš nežinau, negalėčiau turbūt įžiūrėti nei ten 15 sekundžių, kaip žirafa bandytų vaidinti ten kažkokią gulbę. Kažkas labai panašaus. Arba dramblys. Tai ir tu turi tokį labai tyrumą. Ir koks tavo santykis yra su tuo kažkiu, nežinau, flirtu, koketavimu tuo, arba, nežinau, kai tu augai, ar tau sakytų, na, moteris turi paslapti išlaikyti. Tau sakydavo? Vai, dažnai man sakydavo, kad, nes aš labai berniukiškai iš tikrųjų visą laiką būdavo, dabar pas man atsiranda tokio moteriškumo, aš nebenešioju ten kelnių vaidų ir ten tokie, vat, bandau būti moterim, bet anksčiau aš visą laiką bendraudau tik su bernais, mano kieme, aš visą laiką vaikštų, valgydavau su jam, kas ten visą laiką viską darydavau su vyrais. Ir aš nemokėdavau net su moterim bendrauti, man moteris atrodo būtybės kažkokios nenormalios, kažkokios greitai užpyksta, susinervina, kažkokios pavydžios, galvodavau, kas jums moterims yra. Bet per laiką aš išmokau po truputėlį būti moterim, tokia truputėlį, nežinau, jautresnė ir ten visos tos savybės moteriškas. Ir tą flirtą, tai dabar aš jau turbūt nebelabai moku, nors man dažnai sako, ko tu flirtuoji, o aš nieko nedarau, dabar aš tiesiog bendrauju. Ko tu flirtuoji, sako su manim, bet aš sakau, aš tiesiog tokia esu. Bet anksčiau aš truputėlį turėdavau to, kad aš... Gal ten tokiam patinkančiam vyrui galėdavau, tai truputėlį neseksualiai truputį darydavau, bet pas mane būdo to, kad aš žinodau, kad aš turiu tą momentą, kad ta šipsena tokia yra, ir aš žinodau, kad šitas gali suveikti. Ir man patikdavo tiesiog, kad į mane žiūri žmonės. Bet dabar šito aš nebeturiu. Dėl to, kad aš tiesiog turiu Marių ir man tai atrodo nesąžininka taip elgtis, bet anksčiau aš šito turėdavau, kad... Nu, vat man patinka, kad į mane stebi. Katės tokios. Tokį truputėlį, tai. Aha, tai. Smagu. O tai jūs susitokėt po 5 metų draugystės. Aišku, tai yra labai daug 5 metai, tikrai čia garbingas skaičius, bet tu vis tiek buvai labai jauna.
priimti sprendimą tuoktis tau buvo natūralu, ar reikėjo save priversti? Ne, nepriversti kažkaip. Ne, man atrodo, kad arba, ta prasme, kad man atrodo, kad aš vis tiek esu su to žmogum, o man santuoka buvo nuo pat vaikystės tokia kažkokia vertybė, kur atrodo, jeigu tu esi su to žmogum, tai o kodėl nesusituokus? Tai tiesiog, tai buvo man labai natūralu, bet aš atsimenu, kai važiavau bažnyčią, man buvo labai baisu. Man atrodo, kad tai palauti, čia visą, nes aš irgi iš tų žmonių, kur man atrodo, kad jeigu vienas vyras, tai jis iki gyvenimo galo. Tai čia visą gyvenimą jį reiks mylėti. Taip, ir man taip atrodo, bet palauk, bet jis ir tą savybę turi, yra, na, tai jeigu aš negalėsiu susigyventi, nes dabar, kol draugam, tai dar turėjau tą tokį, kad, ai, nu, tai jeigu ką, tai paliksiu, nu, nors ne, tak, žinai. Ir man buvo toksai, kad, taip, palauk, bet aš, kai atsimenu, įėjau tą bažnyčią ir pamačiau jį. Viskas, galiu visą gyvenimą, iki nesvarbu, iki kada ir iki kur. Ir atsimenu, kai sakiau tą priesaiką, kad nesvarbu, ta prasme, meilį, nelaimį, lygoj, senatvį, bet kur, kad aš galiu būti su tavim. Ir dar dabar atsimenu tą priesaiką, kad, nes iš tikrųjų pas mus visiems atrodo, kad mes marim, esam idealus. Ta prasme, kad pas mus nebūna pykčių, bet patikėk, pas mus būna tokių pykčių, kad man atrodo, kad viskas, aš nebegaliu, ta prasme, mes esam per daug skirtingi. Tai yra neįmanoma mūsų gyventi, bet tada aš pagalvoju, kad ne, mes išgyvensim, ta prasme. Tai čia ir yra gyvenimo grožis, kad tu tarkuoji vienas kitą, bet tu kartu perlipi visus sunkumus. O ko jis į tave moko? Ko tu mokaisi iš jo? Kantrybės ir net būti netobulai. Pagrindinės savybės, turbūt. Nes jis tave priima tokio, kokio tu esi. Aš nežinau, jisai turbūt siūstas kažkoks angelas, nes jis iš tikrųjų mane priima absoliučiai visokio, nes aš tikrai moku pykti ir aš tikrai moku judėti ir aš tikrai moku pasakyti labai negražių dalykų ir jisai tiesiog žino, kad jisai man, žinai, kaip sako, šitas momentas mane labiausiai pravirgdo, kai aš būna, kad, žinai, ten tos moteriškas, kai tu rieki, ten laidais viską ten išsakai ir po 10 minučių nuini ir atsiprašau, meilė, aš tikrai nenorėjau, aš čia negalvoju, iš tikrųjų taip apie tave, aš čia tik buvo tas, žinai, kaip būna, čia norėjau išsilieti ir sakau, ir tada sakai tą klausimą, bet kodėl tu būni su manimi, jeigu aš tokia bjauri, ta prasme, tokia ragana ir jis sako, tu ne tokia iš tikrųjų, sako, tu esi gera. Čia sako, tik tavo savybės, kurias mes pakeisim. Tave tik apsėda piktosios dvasios. Aš žinok, tikrai taip atrodo, kad ten kažkas zylenda. Pas mane irgi būna. Man būna, kad aš pykstu ir įgaunu pagreitį, vėliau jau pamiršiau, dėl ko pykstu, bet jau esu to inercijoj. Ir galvoju, palauk, ne, bet aš tu to atsiminsi, ten tikrai buvo svarbu pažastis. Atsimenu ir galvoju, kokia nesąmonė ta pražastis, negi dabar reikia atsiprašyti. Bet tada taip gėda atsiprašyti. Gėda, bet atsiprašau ir jo, ir man mano draugas sako, kad na taip, bet viskas gerai, tu esi netobula, aš tai žinau, tau reikia daug mokytis. Bet iš kur jie, kaip jie gali priimti, wow. Tai yra labai gražu, tikrai. Bet manau, kad ir mes turime gerų savybių, gal ne tiek daug, bet keletą. Galbūt porą. O gerai, o su muzika? Kažkaip, nežinau, gal aš mažai domiuosi, atleisk man. Bet man atrodo, kad tu nedaug darai kažkokių viešų koncertų. Ne, nedaug. Į Vilniuje. Kur tavo koncertai arenose? Kur tavo plakatai? Kur, nežinau, kur tavo nuotraukos su iškirptėm kažkokios? Nu, aišku, tai nėra būtina, bet kur tavo albumai? Atsakyk man, prašau. Tai manęs labai daug kas klausia, iš kai klausimų šitų ir visose koncertuose, kai būna tie privatus koncertai, man sako, mes ateitum į tavo visus koncertus, biletinius, tik prašau, daryk, bet ir aš ilgą laiką iš tikrųjų ieškau žmogus, kuris suprastų mane, nes aš negaliu kurti ir dainuoti muzikos, kurios aš nejaučiu ir kuri yra labai populiari, bet ir jinai galbūt būtų ten, nežinau, milijonai peržiūrų, bet tai manęs neliečia ir aš nieko negalėjus pasakyti su to muzika, tai aš labai ilgą laiką ieškau ir man atrodo, kad Vytautas yra tas žmogus, su kuriuo mes tikrai dirbsim ir tikrai, kad bus tie koncertai. Gerai. Vytautai, tai tu privalai. Tikrai nuo tavęs priklauso, nes Jeva, žinai, reikia ją kažkaip susisteminti. Tai aš tau linkiu didžiausios sėkmės. Ačiū, kad buvai. Jau laida atėjo prie pabaigos, aš nežinau, kaip taip, labai greitai. Bet galbūt tu turi kažkokį palinkėjimą žmonėms šį gražų trečiadienį. Tiesiog, ką tu jauti? Man atrodo, kad išmokim priimti tos savo artimus žmonės, tokie, kokie jie yra, netobuli, ir išmokim atsiprašyti ir išmokim pasakyti ačiū. Tai man atrodo labai labai veikia ir labai labai tai gydo. Tai gerai, tada
aš priimu tave tokią, kokią esi. Nedaug mačiau, 40 minučių, man labai tiko, patiko. Ačiū tau, kad buvai ir atsiprašau, jeigu kažkas buvo netaip. Tai klausytojams primenu, kad čia buvo dainų atlikėja Ieva Zasimauskaitė. Galbūt jums bus įdomi jos Eurovizijos daina, tai pasiklausykite. Kviečiu išgirsti visą pokalbį, jeigu šiek tiek praleidote, tai Žinių radijo puslapyje. Ačiū jums, kad buvote su mumis. Čia Žinių radijo laida Pasimatymai. Prie mikrofono buvo aš, Beata Tiškevič. Gražaus jums trečiadienio, mielieji, gražieji žmonės. Iki. Jūs klausotės Žinių radijo.